pala. Čia pradžia labai tylė. Kas čia? Mano golfas nuredėjo, buferis dibint parėjo. Ble, dabar reikės lionkės dėtinės stiklų, nebėra jau vėl. Aš žinau, jis dibint parėjo. Ble, dabar reikės lionkės dėtinės stiklų, nebėra. Gerai, tada žmonės, aš tiek pasakysiu jums, kad jūs turit jūs normalias dainas, nes, nu, tokio dalyko aš negaliu jungti, tai tiesiog nesiu, jeigu tokias nori, tai nesiuskit. Ten parodija, tai buvo tokia, nu, išimtis dar, viskas normaliai, bet čia tokių aš negaliu leisti, kaip sakant, dėja, siuskit normaliai.